Penktadienio rūpiučio 9-osios laidoje jau galima kreiptis į seniūnijas dėl paramos mokiniams. Policija įspėja į miškus gėrybių ieškoti besileidžiančius. Pasiruošus, nepaklysite. Daugiakultūriame centre eksponuojama Lietuvos teatro, muzikos ir kino muziejaus parengta paroda Atgiedokime Prūsijos žūtį. Nuo Liepos 1 dienos jau galima kreiptis dėl socialinės paramos mokiniams skirimui. Dėl paramos mokinio reikmenims įsigyti pareiškės gali kreiptis iki kalendorinių metų spalio 5 dienos, o dėl mokinių nemokamo maitinimo galima kreiptis per visus mokslo metus. Ši parama susideda iš paramos mokinio reikmenims įsigyti, kurios dydis yra 110 eurų, ir iš nemokamo maitinimo. Mokinukai į nemokamą maitinimą turi teisę, jeigu šeimos pajamos vienam gyvenančiam arba bendrai gyvenantiems neviršyje 264 eurų, tačiau yra ir išimties atvejai numatyti, esant tokiai kriziniai šeimos situacijai, kaip liga, maitintojo netekimas, kada vienas iš tėvų tik tai vaikelį augina, taip pat kada šeimos auga 3 ir daugiau vaikų. Yra šita suma pajamų didesnė ir jinai turėtų nesiekti 352 eurų. Primename, kad tie mokinukai, kurie mokosi pagal priešmokyklinio ugdymo programą arba pagal pradinio ugdymo programą pirmoje ar antroje klasėje, jiems nemokamas maitinimas yra skiriamas neteikiant prašymo ir nevertinant šeimos pajamų. Tačiau noriu atkreipti tokių mokinukų tėvelių dėmesį, kad norint gauti paramą mokinio reikmenims įsigyti, reikia pateikti prašymą. Tas yra būtina ir šeima turėtų įsivertinti tas pajamas, kurių dydį aš minėjau. Tai yra arba 264 eurai įprastai, arba išimties atveju 352 eurai ir neturėtų būti mažesnės tos pajamos. Kaip ir kasmet, dėl socialinės paramos mokiniams reikia kreiptis į seniūniją. Prašymų teikimas yra seniūnijose pagal gyvenamą vietą arba pagal deklaruotą, bet jeigu vieta gali būti ir nedeklaruota, tai tuomet pagal faktinę gyvenamą vietą į seniūniją žmogus nuėjęs, jisai pateiks tą prašymą ir darbuotojai iš jo priims visus dar papildomai reikalingus dokumentus. Dabar apie tos papildomus dokumentus, tai yra reikalinga darbo užmokesčio pažyma arba individualios veiklos apskaitos dokumentai. Prašymą taip pat galima pateikti ir per socialinės paramos informacinę sistemą. Prašymą dėl socialinės paramos pateikti tėvai gali ir elektroniniu būdu per socialinės paramos šeimą informacinę sistemą prisijungę prie elektroninės svetainės www.pis.lt ir šioje platformoje jie pateiks prašymą, tačiau noriu atkreipti dėmesį, kad tėveliai turi pridėti ir dokumentus įrodančius apie gaunamas pajamas, nes šiuo metu praktiškai 90% gaunamų prašymų negalime patenkinti, nes nėra pridėtų dokumentų, tokių kaip darbo užmokesčio pažyma arba individualios veiklos apskaitos dokumentai, įrodantis gaunamas pajamas. Tai prašome tėvelių atidžiai pasižiūrėti į reikalaujamus dokumentus prie prašymo pridėti. Šiais metais per Liepos mėnesį jau gavome 311 prašymų dėl nemokamo maitinimo skyrimo ir yra paskirta 496 mokiniams jau. O dėl paramos mokiniams gavome 357 prašymus ir jau šita parama yra paskirta 692 mokinukams. Maloniai kviečiame tėvelius aktyviai teikti prašymus, kad ši parama pasiektų kuo greičiau. Socialinėje erdvėje vis dažniau matomi miško gėrybių vaizdai slepia ir tamsėje pusė. Su išaugusiu noru vykti į mišką ieškoti grybų, uogų išauga ir pranešimų dėl pasiklydusių žmonių skaičius. Kaip teigia Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato pareigūnai, dažniausiai miškinguose vietovėse pasiklysta garbaus amžiaus asmenys. Skaičiuojama, jog Liepos mėnesį Kauno apskrityje pareigūnai išgelbėjo 6 pasiklydėlius. Pranešimai apie miškuose pasiklydusius asmenys vis dažnėja. Kaip teigia Kauno apskrities viešosios tvarkos skyriaus viršininkė Virginija Bagdzevičienė,
Iki rūpiučio mėnesio pradžios Kauno apskrityje išgelbėti 6 grybauti išėję ir pasiklydę senjorai. Laimei, šie pasiklydę senjorai su policijos pareigūnų pagalba saugiai ir sveiki sugrįžo namo. 2 iš jų pavyko išvesti iš miško tiesiog bendraujant, kadangi jie turėjo pakrautus mobiliuosius telefonus. Prie miško parivažiavę pareigūnai susisiekė su paklydusioju, pranešė ir įjungė garsinius tarnybinio automobilio signalus, padėjo išeiti. Patirtis rodo, jog pasiklystama dažniausiai netikėtai. Paskambinę pranešėjai teigė, jog neberanda kelio atgal, pametė kryptį ir nebežino, kaip išeiti. Pastarieji 6 atvejai buvo fiksuoti itin miškingose vietovėse – Kėdainių rajone, Surviliškio seniūnijoje, Kauno rajone, Vilkijos seniūnijoje, bei Kaišiadorių rajone, Kruonio seniūnijoje. Dažniausiai pasiklydę miške praleidžia apie pusdienį. Miško gėrybių sezonas tik prasideda ir tikėtina, jog pranešimų bus sulaukta vis daugiau. Todėl labai svarbu žinoti, o vyresniems giminaičiams ir priminti, ką daryti, jog į tokią situaciją nepapultų nei vienas mūsų gyventojas. Rūpiučio 7-ąją dar 2 sėkmingos gelbėjimo operacijos. Apie 11:30 buvo gautas pranešimas, jog Kauno rajone grybautojai pasiklydo miške. Pranešėjai teigė atvykę automobilių Nissan. Atskubėjęs policijos ekipažas kartu su tarnybiniu policijos šunimi pradėjo paiešką. Tarnybinis šuo vedė gilinį mišką, o pareigūnai sekė iš paskos. Netrukus pareigūnai išgirdo tarnybinio šuns lojimą, o tai reiškia tik vieną – rasta. Su grybo pintinėmis rasta moteris ir vyras, kurie sėkmingai išvesti iš miško. Vėlai vakare pranešta apie dar vieną pasiklydusį grybautoją jau mūsų Kėdainių rajone. Garbaus amžiaus vyras išėjo į mišką ir pasiklydo. 1:45 policijos pareigūnai kartu su tarnybiniu šunimi sėkmingai iš miško tankmės išvedė sveiką ir gyvą vyrą. Besileidžiant į mišką ieškoti gėrybių, policijos pareigūnai patarė nepamiršti su savimi pasiimti pakrauto mobilio telefono, pasirūpinti maisto atsargomis, turėti vandens ir užkandžių. Taip pat gyventojai raginami prisiminti ir pasiimti švilpuką bei dėvėti ryškesnę aprangą, jog būtų geriau pastebimi. Ir žinoma, visada apie planus uogauti, grybauti ir tikslias vietas, kur ruošiamasi eiti, pasakyti savo artimiesiems. Pasiklydus miško tankmėje ar krūmynuose raginama nepanikuoti ir nedelsiant skambinti pagalbos telefonu 112. Kėdainių krašto muziejuje daugiakultūrėme centre eksponuojama Lietuvos teatro, muzikos ir kino muziejos parengta paroda Apgiedokime Prūsijos žūtį. Ekspozicija buvo sukurta minint Klaipėdos krašto prijungimo prie Lietuvos 100-ąsias metines. Tai paroda, kuri jau apkeliavo didumą Lietuvos nuo pernai metų, Klaipėdoj, Šilutėj pabuvojo, Molėtuose ir dabar atvažiavo į Kėdainius. Paroda skirta Lietuvos, mažosios Lietuvos Klaipėdos krašto prijungimo prie Didžiosios Lietuvos šimtmečiai. Parodos pagrindas yra Mataičių Lietuvių folkloro teatro spektaklis Apgiedokime Prūsijos žūtį, kuris buvo sukurtas ir parodytas 1989 metais Žalgirio mūšio paminėjimo proga. Lietuvių folkloro teatro spektaklis šitas davė pagrindą ir visai parodai, kaip aš jau ir sakiau, nes parodoje demonstruojami Mataitinės atkurti drabužiai iš 4 graviūrų, prūsiški ir lietuvininkų drabužiai, autentiški. Kitokių tokių drabužių niekur pasaulyje jūs nepamatysite. Ir paroda išdėstyta į 3 dalis. Pirma dalis yra skirta mažosios Lietuvos kultūros įnašų į didžiąją Lietuvos kultūrą, nes ten mūsų raštyje prasidėjo, ten buvo laisvas lietuviškas žodis. Tada antra dalis išskirtiniam prūsiškiam ir lietuvininkų drabužiams, kaip aš jau paminėjau, archaiškus, marginės, nuotakų, kepurės taip vadinamos, kurias mes juodas matome, ir vyriški taip pat drabužiai, ir visa tai rankų darbo. Nėra nei vieno elemento sugalvoto, išgalvoto ar kičinio. Ne rankų darbo išaustos drobės rankų, audėjų, kurių programėlėje, netgi spektaklio programėlėje pavardės įrašytos. Na, žodžiu, o trečia dalis yra skirta prisiminti Lietuvių folkloro teatro trumpą istoriją ir Mataitį Povilą ir Dalią Mataitinę, kurie buvo to teatro įkūrėjai, siela ir visų spektaklių kūrėjai. Žinomas fotografas Vaidotas Grigas sakė, kad jį užbūrė folkloro teatro spektaklis Apgiedokime Prūsijos žūtį.
o kostiumų autorė Dalia Mataitienė sukūrė tikrą stebuklą. Taip, aš nuo 86 metų pradėjau fotografuoti Lietuvių folkloro teatrą ir praktiškai turiu nufotografavęs visus spektaklius, aktorių, artistų portretai, pačių reiškia teatro vadovų Dalios Mataitienės ir Povilo Mataičio portretai ir ta visa veikla. Ir tiesiog man, kaip sakyt, atsidūriau laiku ir vietoje. Ir nusišypsojo tą laimę ir gavė daryti tokius unikalius dalykus, unikalią medžiagą turėti. Šiaip man įdomu, aš fotografuodavau Lietuvos šventės, turiu seriją fotografiją padaręs Lietuvos šventės, bet ten daugiau iš tų masinių švenčių, kurios vyko, man įdomu buvo tautinis kostiumas, įdomi apranga, istorija bendrai, visi šitie dalykai, bet kada aš pirmą kartą 83 metais pirmą kartą pamačiau Mataičio folkloro teatrą ir tos spektaklius, pamačiau viskas labai paprasta, mano žmona Janina dirbo reiškia teatre, teatro artistė buvo ir lengva man ten buvo ir pakliūti tiesiog į tą aplinką ir fotografuoti tos visus dalykus. Bet mane sužavėjo ta autentika, tas darbas, tas kruopštumas, tų spektaklių, drabužiai, tie viskas aukščiausio atlikimo lygyje. Patys spektakliai, kai vyko, sakykime, pats fotografavimas buvo nepaprastai sunkus. Spektaklio metu negalėdavai niekur judėti. Jeigu jau vienam taške atsidūrė, tam taške turi ir būti visą spektaklį, kad netrukdyt artistams, netrukdyt žiūrovams ir turi būti nematomas. Tas, tai tokia buvo, sakyčiau, labai puiki pamoka kaip fotografui, kad neturi būti dalyvis veiksmo, o turi būti fiksuotojas, kur esi. Vaizdingose Labūnavos apylinkėse parduodami namų valdos sklypai prie vandens telkinių be tarpininkų. 10 arų sklypo kaina 30 930 eurų, 23 arų sklypo kaina 63 153 eurai, 24 arų sklypo kaina 65 178 eurai, 40 100 150 eurų ir 55 arų sklypo kaina 121 748 eurai. Elektra naujai atvesta požeminiais kabeliais, aptarnauja ESO, vanduo iš Labūnavos vandenvietės aukščiausios kokybės, aptarnauja Kėdainių vandenys, nuotekos prijungtos prie Labūnavos valymo įrenginių, suformuota žvyro kelias, saugi kaiminystė, šiuo metu jau pastatyti ir gyvenama 4 namuose. Kreiptis telefonu 8699366614 arba Facebook paskyroje Sklypai Labūnavoje. Kėdainių kultūros centro Atrask meną renginių ciklas. Rugpjūčio 9-ąją, 22 valandą, Rotušės kiemelyje, vasaros kino festivalis, Sidabrinės gervės naktys 2024-ieji. Tušinukas, numeris 1, ta, kuris žino, tu man nieko neprimeni. Rugpjūčio 14-ąją, 18 valandą, daugiakultūrėme centre skambės dainininko, instrumentalisto, teatro ir kino muzikos kūrėjo Adam Struk dainos sukurtos pagal poeto, romanisto, eseisto, Nobelio premijos laureato Česlovo Milošo eiles. Renginyje dalyvaus ir artimas Česlovo Milošo bičiulis, poetas, publicistas, vertėjas, profesorius Tomas Venclova. Baltijos kelio 35-metis. Rugpjūčio 22-ąją Kėdainių Švento Juozapo bažnyčioje šventų mišių auka už Lietuvą, kovotojus už jos laisvę ir nepriklausomybę. Po mišių gėlių padėjimas kovotojams už Lietuvos laisvę prie paminklinio akmens rezistentams Konkalio gatvėje. Rugpjūčio 23-ąją prie kėdainiečių pastatyto kryžiaus Baltijos kelyje Ukmergės rajone magistralėje 18 valandą Baltijos kelio dienos 35-metis
ir palaikymo Ukrainai akcija Vieningi. Išvykimas prie kėdainiečių pastatyto kryžiaus Baltijos kelyje Ukmergės rajone rugpjūčio 23 dieną 17 val. Iš Kėdainių autobusų stoties. Būtina registracija iki rugpjūčio 19 dienos telefonu 370-610-33462. Kviečiame vykti ir individualiu transportu. Nuo rugpjūčio 19 dienos Kėdainių Mykolos Daukšos viešosios bibliotekos salėje veiks spaudinių paroda Baltijos kelias, kelias pakeitęs istoriją. Rugpjūčio 23-ąją 18 val. Prie kėdainiečių pastatyto kryžiaus Baltijos kelyje Baltijos kelio dienos 35-metis ir palaikymo Ukrainai akcija Vieningi. Rugpjūčio 25-ąją Turgaus aikštėje nuo 18 val. Patyriminė paroda styginių kvarteto koncertinė programa. Rugpjūčio 24-ąją Kėdainių Mykolos Daukšos viešojoje bibliotekoje vyks renginys Būkite su grįžtančiais paukščiais, kuriame kviečiame dalyvauti visus kėdainiečius. Nuo 11 val. Kompozitoriaus tapytojo Antano Jasenkos tapybos darbų parodos atidarymas ir pokalbis su autoriumi apie kūrybą. 12 val. Mažoji knygų mugė, kurioje bus galima įsigyti Kėdainių krašto kūrėjų knygų. 12 val. Taip pat vyks edukacinis užsiėmimas Kėdainių simbolių gamyba. 14 val. Kauno valstybinio muzikinio teatro solistų Martyno Stankevičiaus, Karolinos Činikaitės Stankevičienės, Nerijaus Noreikos koncertas, baleto šokėjos Orintos Nistirenko neoklasikinio šokio programa atlieka Gabija Kazakauskaitė. Koncertas vyks bibliotekos kiemelyje. 15 val. Idėjų generavimo dirbtuvės Semiuosi iš Kėdainių, gražinu Kėdainiams. Laimingi žmonės žiūri tai, ką nori. Lengvai ir paprastai. Jokių laidų ar papildomos įrangos. Net ir neturint televizoriaus, bet kuriame ekrane. Kad ir kur nukaktum, veikia su bet kuriuo internetu. 14 dienų nemokamai. Iškart parsisintus programėlę ir be jokių sutarčių. Baltikum. Prisijunk vos per vieną minutę.